Aš esu Sigitas, man yra 30 metų, dirbu teisininku. Labai mėgstu važinėti dviračiu, ypač miško keliukais bei bėgimais. Dėl to ir pasirinkau šitą kelionę po Gruzijos kalnus, nes maniau, kad laukia daug nuostabių iššūkių bei naujų potyrių. Esu Ruta, man 25. Dviračiai man yra laisvė, nepriklausomybė, įdomios problemos ir dar įdomesni problemų sprendimo būdai. Kalnai tiesiog todėl, kad nieko nėra už juos gražiau. Tai buvo mano pirmoji kelionė į kalnus dviračiais. Aš esu Dagnė, man yra 19 metų, esu studentė. Ši kelionė buvo man pirma rimta kelionė ir dar su dviračiu. Šis nuotykis man atskleidė, ką reiškia keliauti, ką reiškia patirti kelionės džiaugsmus ir nesėkmes ir davė suprasti, kodėl žmonės taip dievina kalnus. Mano vardas Pavelas, man 26 metai. Dirbu socialinės srityje jau 3 metus, po darbo ypatingai mėgstu leisti aktyviai laisvalaikį. Užsiimdamas veiklą mėgstu išgauti maksimumą. Man visada kažkaip atrodo, kad man visada maža, negana, negaliu sustoti. Todėl ryžiausi keliauti į kelionę dviračiais į kalnus į Gruziją. Svajoju apie tokią kelionę turbūt kelis metus ir susipažinęs su Algirdu gavau tokį šansą. Aš esu Algirdas, man yra 28 metai, esu programuotojas. Šita kelionė man yra 9. Mane dviračiai žavi dėl to, kad keliavimas jais man suteikia laisvės pojūtį. Aš galiu pabėgti nuo rūpesčių, kurie mane slegia būnant Lietuvoje. Ir dėl to aš ir stengiuosi keliauti po tokias kuo mažiau civilizuotas šalis, tam, kad galėčiau patirti kažką tai neišbandyto, nepatirto ir tiesiog pasimėgauti laukinę, necivilizuotą gamtą. Gruzija – nedidelė valstybė įsikūrusi Europos rytų pakraštėlyje, nuo Lietuvos nutolusi per beveik 2,5 tūkstančio kilometrų. Ši šalis turi 4 kaimynės – Rusija, Azerbaidžianą, Armėniją bei Turkiją. Vakarinius jos krantus skalauja Juodoji jūra, o nuo kaimynų saugo dangų remiančios Kaukazo kalnų viršūnės. Gruzijos centrinėje dalyje įsikūrusi jos sostinė – Tbilisis. Tbilisyje nusileidę lėktuvu pajudėjome į šiaurę. Pagrindinis mūsų tikslas buvo Tušetija bei Chefsūrėtija, du labiausiai nuo civilizacijos nutolę bei autentiką išlaikę regionai Gruzijoje. Pradėję Tbilisyje, per 3 dienų turėjome įveikti 150 km ir pasiekti Pšavelį kaimelį. Pakeliui į Kaukazo kalnų širdį laukė 2,9 km aukštį siekianti Abano perėja. Nuo Omalo kaimelio laukia sudėtingiausias maršruto etapas – kelias per Tušetiją, Chefsūrėtijos regiono centro Šatili kaimelio link. Kelionę užbaigtume įveikdami likusius 150 km judėdami Tbilisio link. Aukščiausias ten 5, 4, 5, 7 kažkaip taip nesimu. Tu ten turėtum pamatyti čia. Tu būsi optimistas amžinas? Jo. Tikrai būsi. Tai čia kaip visi daro, žinai. Kamera atsiska. Kamera nusiska. O šiaip tu viskas labai gerai, man atrodo. Kompanija labai gera. Kol kas. Kol kas viskas labai. Jo, vaistų turim. Susividuriuoti, nebijokit niekas. Šiaip viskas labai gerai. Bye, bye! Vakar atvykome į Tbilisį. Tai yra Gruzijos valstybės sostinė. Lėktuvas mūsų nusileido apie 3:30 ryte. Tai kai nusileidom, dar lauke buvo tamsu. Bet kol išėjom iš oro uosto, kol susitvarkėm visus reikalus, išsikeitėm pinigus, pradėjo jau ir švisti. Tai švintant išėjom iš oro uosto ir pradėjom dėtis savo dviračius. Mūsų kelionė prasidėjo nuo nesklandumų. Pastebėjau, kad mano vairas kliba ir trūksta vienos jo detalės. Nepradėjom net kelionės, o jūsų gėlą.
Gal gerai, kad kelionės pradžioje visi neskandumė. Tai sukūrime planą važiuoti į Tbilisi, į miesto centrą, ieškoti dviračių parduotuvės. Su atkelimu buvo daug vėdų. Atkelti dviratį nuo žemės mokiausi gal 4 dienas, nes man niekaip nepavykdavo jo pakelti. Įrem koją į ratą. Tai iš pradžių berniukai bandė mane išmokyti, kol pagaliau atradau savo techniką. Tbilisis paliko iš tikrųjų dviprasmiškus jausmus. Toks be galo judrus, įdomus miestas, kaip skruzdėlynas, bet tuo pačiu labai chaotiškas bei pavojingas. Galbūt būtų ir smagu pakeliauti po tokį miestą dieną, dvi, bet ištisai tai manau ne. Kaip Tbilisio eismas? Pragariškai fainas. Problema iš tikrųjų atsirado mums net nepradėjus važiuoti. Jūs tikriausiai jau matėt, kad trūksta kažkurios tai dalies. Ir žiūrėsim, ar mums galės būsinai padėti, bet atvažiavom šiek tiek per anksti, nes dirba nuo 10.45 lygiai. Pakankamai sunku po beveik 48 valandų nemiego, nu gal biškai mažiau važiuoti, bet visi vis tiek stengiasi su šypsonom, todėl nu, bent jau pirmą dieną labai džiaugiuos kolegomis dviratininkais. Tik savo vandenį pirkai? Aš atsiemu savo žodžius, vienu kolegas žiūri nepatenkintas, žiūri savo naudas. Jau to ne pas mane bendras pinigas, kad jūs čia puolot iš atitį. Ne, nu tai aišku, kaltinkim finansinį, tada visų problemų kaltinkim finansinį. Kaip jau minėjomės, buvo problemų su ašimi. 2 valandas mes pralaukėme pardavėjo, kuris tiesiog nusprendė dėti šiandien darbą. Pakomentuosim pardavėjo. Pardavėjas pasakė, aš pagalvosiu, ar ateit į darbą. Ir sugalvojo, ne, tiesiog neateit. Tada ėmėsi auksarankas mūsų Pavelas šios problemos, greitai staigiai kišo sutrauką tai ir vairas veikia. Genialus Algirdo idėja. Jo, genialių visų auksarankių mūsų komandos idėja. Trys vyrai įkišo sutrauką ir viskas veikia. Važiuojam toliau. Tai jo, čia matyti taip Gruzijoje priimta, kad jeigu tu tingi eiti į darbą, tai tu jį tiesiog ir neini. Gal visai ir neblogai. Sutvarkę Rūtos dviratį pajudėjom iš Tbilisio. Tai važiuoti iš tikrųjų sekėsi pakankamai sunkiai, nes buvo tikrai karšta diena, mes visi buvom nemiegoję apie 40 valandų, tai iš tikrųjų buvo toksai ganėtinai sunkus startas, bet atvažiavome į tokią stovyklavietę kažkokią tai vietinių vadinamą pikniko zoną. Pas tokioje bubulkė, nežinau net vardą, nes visi net pirmasi, bet esame įsileido pas save į namus. Tai... Bet baisu, kad esate ten tik 10 vaikinų. Bet mau nieko. Manau, viskas bus gerai. Turėjome progą gauti viešnagę pas tokią labai, labai malonę gruzinę močiutę, kuri save vadino ponė. Ponė vardu Nunu. Jie kariškiai šitos bazės. O šitos. Ir jie čia tiesiog ateina papilsti. Gal. Su močiutė susipažino. Peniuką geria. Mėsytė šviežia. Jie taip čia paskutinis 11, čia 12 mėnesių tarnavo. Šie vaikinukai sutvarkė visą namą, taipogi patvarkė sodybą, pajungė elektrą ir taipogi baseiną. Baseiną, kuriam galima išsimaudyti, kai yra labai karšta. Ir padavanosim poniai Nunu. Dėl to, kad mus priimė į šitą nuostabią vietą tiesiog pernakvot. Začiam. A, nu, vot tak, vot, my tak rešili. Jūs galvojate, kad tokia viršalika, tai может быть шапочка. Aš tau turiu va tokį filosofinį klausimą. Ar nemanai, kad kai filmuoji va tokį padėką, ta padėka šiek tiek netenka savo vertės? Šiaip, jeigu taip susimasys, aš nemačiau. Aš tavęs nemačiau, aš tiesiog tavęs nemačiau ir aš kalbėjau su ponia Nunu tikrai nuoširdžiai. Nes mes šiandien su ją pabendravom taip. Nu, 5 minučių tai jau tikrai pašneikėjau. Vaikinams, manau, jie mus žiūri kažką Europą. Kažkokie ten navarotai, kameros, jiems faina, nu linksmai, tiesiog linksmas. Jie čia atostogavote, taip aiškiai. Vaikinukai labai nori su mumis bendravo, labai nori padėdavo, netgi laužą
iškūreno. Labai buvo irgi paslaugus. Atrodo, tas paslaugumas būdingas kiekvienam gruzinui. Buvo šiek tiek liūdnoka palikti ponę Nunu, nes jinai buvo be galo maloni ir paslaugi, bet tiesa buvo tokia, tiesiog, kad mes turėjome keliauti toliau. Patyrėm beprotiškai sunkią dieną. Buvo beprotiškai karšta, be jokios civilizacijos, tikri kalnai, įkalnės, dar beprotiškai ilgos įkalnės ir dar su velniškai sunkia manta ant galo. Buvo beprotiškai sunku man. Jau sunkiau nei vakar, bet sakykim dar lengva. Aš visą prašau. Vieną 2 km pasiekėm. Ir aš galvoju, kad tai jau yra mūsų pasiekimas. Mes taip deramai nešvietėm 1 km, bet nu, tai buvo labai labai faina žymė. Ir kylam toliau. 8 km dabar varysim tik tai į kalną. Iš tikrųjų, kepino saulė dar labiau, buvo dar statesnės įkalnės, jas važiavom daug ilgiau ir iš tikrųjų buvo ganėtinai varginanti diena, bet va į vakarą atvažiavome prie kažkokios upės ir atrodo, kad tai tikrai bus labai graži stovyklavietė. Nors upė ir buvo labai graži, tačiau kaip ir visur Gruzijoje, iš tikrųjų buvo pilna primėtyta šiukšlių. Tas kaip ir labai rėžė akį ir mes nusprendėm, kad tiesiog, na, galim paimti ir sutvarkyti tą stovyklavietę. Vyksta gruziniškas vietinių šiukšlių rinkimą. Mes esam lietuviai, mes esam kultūringesni žmonės, negu negalim pakęsti. Išsivalom savo miegojimo vietą, nes buvo pilna. Čia yra mūsų naujieji namai. Tai mes savo namus išsivalom. Išneš šiukšlės. Staigiai, neš šiukšlės. Klausyk, žmonos naujo. Davai, varai. Kodėl? Pamačiau, kad Pavelas yra perbridęs į priešingą upės pusę ir pasiėmęs tokią malkų šūsnį, bando grįžti atgal. Žiūriu, kad jis jau pradeda skęsti. Tos šakos jį pradeda nešti. Tik neužsimuš, neverta. Tai sviedžiau tą fotiką ir puoliau gelbėt, nes galvoju, nu, vėl nes nu, nuskęs žmogus. Tai jo, tai buvo toksai nuotykis. O šiaip vakaras buvo tikrai labai smagus, sutemo, atsisėdome visi prie laužo, pradėjom šnekėtis, juokauti. Atsikėlus anksti iš ryto, pradėjom jau krautis visus daiktus ir ruoštis išvažiuoti. Ir aš tiesiog pasiėmiau piniginę pasitikrinti, ar turiu visus daiktus. Ir ką jūs manot? Tai jo, turime problemą. Šiandien ruošiamės išvažiuoti iš stovyklos ir aš apsižiūrėjau, kad nebeturiu pasą. Planas toks, kad mes su Pavelu bandysime su policininkais važiuoti į paskutinį miestelį, kuriame aš atsimenu, jog traukiau iš savo tašės piniginę. Ir tikėtina, kad galbūt jisai tenai iškrito. Bėda, kad aš neatsimenu, kada aš jį paskutinį kartą turėjau. Deginsimės. Ir deginsimės, ir bandysim jas pačiulėsiu. Žiūri, jaudinsime. Jo, nes ten yra jokinga. Tai va, gavome popierių, kuris turbūt sako, kad aš vis dėlto esu legalas šioje šalyje. Ir dabar teks laukti pirmadienio, kadangi šiandien yra šeštadienis ir nedirba konsulinis skyrius, Lietuvos konsulinis skyrius Gruzija. Ir jie mums pasakys, ar mums reikia pasą gamintis, man reikia pasą gamintis šį čia ir laukti iki 2 mėnesių, ar aš galiu grįžti į Lietuvą ir gamintis į tenai. Praleidom, kiek, 3 valandas sėdėdami policijos nuovadoje ir laukdami šitą popieriuką. Gerą mašiną. Ir policijos skyrius, tai N kartų geresnis negu Lietuvos. Gerai, tai gal dabar jau pakuojamės, bandom judėti tada. Dar reikia šiandien nuvažiuoti kažkaip. Iš tikrųjų, tai yra labai bjauri situacija ir visiškai neaišku, kaip jinai dar išsispręs, bet nu, šiuo metu aš iš tikrųjų nieko negaliu pakeisti ir tiesiog stengiuosi apie tai negalvoti ir važiuoti toliau. Pametė įsigytas rankšlastį, padarė vėliavėlę savo. Taip pastebėjo geri gruzinai ir pasakė. Tai nors turėjome dar visą pusdienį važiavimui, bet nuvažiavome tik tai apie 30 km
Ir iš tikrųjų vietoj mūsų planuotos autostrados ar plento mes turėjome žvyrkelį, vietoj mūsų nusileidimo mes turėjome kilimą ir tas žvyrkelis buvo baisus ir iš tikrųjų tai buvo pakankamai siaubinga diena visomis prasmėmis. Ar matėm autostradą? Ne, neaptikome. Ar aptikome kelią? Iš tikrųjų sunku irgi pasakyti. Kelių tą taką pavadinti nesiverčia liežuvis. Galbūt sunkvežimiams jis ir tiktų, bet manau dviračiams tai tikrai ne. Kelbėme operaciją vyksta. Kas įvyko? Einam kelbį Dagnės. Kas padangą nuleido. O, ne. O taip, nuleido tikrai, tikrai. O kas tai yra Dagnės? Ko be padangos. Padangos ar kameros? Tuoj nuėmsim ir sužinosim. Skilutė nedidelė. Nedidelė skilutė. Šone. Keturios skilutės vienoje vietoje. Rip. Hello. No, is everything okay? A little bit accident. Vytas apsistojo. Pavelas jam pamojo ratu ir jie sustojo. Žavė, tai labai žavė. Iš Gruzinų pusės labai gražu. La la la. La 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 la. La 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 la. Tai vakarėjant jau radome guest house'ą tokį, kuriame galėjom apsistoti pakankamai nebrangiai už 15 larių, kas yra maždaug apie 20 litų. Už ką mes gavome? Minkštą lovą, šiltą dušą, dujinę, ant kurios galima išsivirti maistą. Ką, iš pradžių nelabai norėjusi į šitą namelį nustabu eiti, nes kažkaip tikėjus, kad bus labai ekstremalu. Vien palapinės, vien žodžiu, nėra dušo, nieko, vien žodžiu, bus įpurvini kaip keulės. Bet kažkaip praėjo po 3 minučių. Čia duodam šiek tiek civilizacijos. Gausim galbūt galimybę išsiplauti rūbus, dulkėjusius, įsiprausti. Pasirodo, jie čia atvažiavo ir sutiko apsistoti tik dėl to, kad pamatė Gruzines. Na, visiškas nesąmonės daro, bet mes jiems to neleisim. Mes vis tiek pripažinkime, netgi. Vienoje parduotuvėje man gruzinė moteriškė sakė, kad lietuvės vis tiek yra pačios gražiausios. Gruzinių moteris. Mano nuomonė, čia geriau neklausi, nes aš labai piktu. Dėl ko? Dėl, kad mes mėgosim šičiu. O kas čia blogo? Dėl, kad mes atvažiavom nakvoti palatinį. Dėl to aš esu prieš. Iš tikrųjų yra daug privalumų nakvoti guest house'e ir aš manau, kad mums šiuo atveju aplinkybės diktavo tai, kad tą daryti apsimokėjo. Aišku, tu prarandi tą tokią nepriklausomybę nuo visos aplinkos ir tas nėra malonu, nes mes ne to čia važiavome, bet apsistojimas guest house iš tikrųjų labai palengvina ryte išvažiavimą, kadangi mums nebereikia nei kurti laužą, mums nebereikia pakuoti palapinių, miegmaišių, daiktų, mes tiesiog viską pasiemam, užsidedam ir judam. Ir kaip šiandien vertinė vakarykštį sprendimą? Šiandien vertinu gerai, nes gavau šiltą dušą, bet ir šiandien mėgosim palapinį. Gera širdžiai ir paleido moteris apsipirkti. Mes jau buvom to ištroškusios. Tai paleido į vietinį bazarą. Tai prisipirkom maistų pietų vakarienių visom 9 dienom likusiam. O, tai. Tiesiai kitų. Kodėl mes atsidėjom? O, tai atsidą beryti. O, tai beriam atsidą. Matot, tik atsisukam ir iš karto atiduot. O ką galėtum apie patį bazarą papasakot? Aš manau, kad tai yra toksai ganėtinai tipinis, toks tikras, tikras turgus, kur žmonės daug šneka, žmonės vaišina, žmonės... Šiek tiek pasigėdau to tokio kabinėjimosi, kad ateikia taip, pas mane geriau, pas mane čia pigiau ir panašiai. Tipinis turgus, kaip aš įsivaizduoju, tokiuose nedideliuose miesteliuose. Tai mūsų tas plentas jisai vedė iki paskutinio kaimelio, kur buvo posūkis į Omalo kaimelį. Ir
Jo, tai mes palikome tą kaip ir civilizaciją ir dabar mūsų laukia kilimas į Abano perėją, kuri yra 2,8 km aukščio. Ir, na, nors tai yra lengvesnioji mūsų perėja, bet faktas, kad jinai lengva tikrai nebus. Abano perėjos laukiame nuo pirmos dienos, nes čia turėjo būti vienas didžiausių mūsų iššūkių. Vienas. Tai mūsų planas buvo užkilti į tą perėją per vieną dieną. Aš žinojau, kad tai nebus lengva, bet aš neįsivaizdavau, kad tai bus taip sunku. Ir dar tą dieną mes jau supratome, kad laukia iš tikrųjų pakankamai sunkus kelias. Taigi, šiandien dieną turėjom progą susipažinti su Abano perėja. Vienoje vietoje buvo ant tiek sunku, kad tikrai turėjau nulipti nuo dviračio ir stumtis. Nebuvo visiškai jokio sukibimo minom. Ir asmeniškai aš pats niekad gyvenime neturėjau tokio sunkaus pakilimo. Pasakiškas grožis. Mes apsistosime nuostabioje vietoje, turėsime vaizdą į neįtikėtiną grožį iš tikrųjų kalną. Netgi neįtikėtina, kad mes minėm ir atminėm iki tokio rojaus kampelio. Tai įsikūrėme šiek tiek anksčiau tą dieną, sustojom gal apie vidurdienį, pakilę tik tai iki apie 700 metrų. Ir mūsų planas buvo tiesiog eiti anksčiau miegoti, keltis apie 4 valandą ryto ir išvažiuoti anksti, kad nebūtų to viso karščio ir kad spėtume įveikti tą perėją. Bet atsikėlus 4 valandą ryto, mūsų rytas vėl klostėsi ne pagal planą. Dalis mūsų komandos susirgo, pasidarė tiek Dagniai, tiek Pavliui. Nevykia sprendžiai. Jam neblogas. Jam neblogas, tai yra tik tai šiaip angliuką paėmė, tik tai dėl kompanijos geros juodės. Nu kas nenorėtų 4 valandą sukirsti. Tai kol visus apgydėm, praėjo išties labai nemažai laiko ir pajudėjom tik 8 valandą ryto. Šiandien jaučiuosi sunkiai, nes buvo labai sunkus rytas. Ir prasidėjo sveikatos negalavimai. Ir nežinau, kas šiandien bus, bet kaip nors su visos komandos pagalba tikiuosi užkilti aukštai. Kas nutiko, nežinau, gal nuo virtuvės biškį apsinodėjau. Tai biškį sunkoka. Tokia būsena tarsi, sakau, sunkvežimis pravažiuotų. Bet užvažiuosi į viršų? Užvažiuosiu. Bet šitą nepergyvenu.